söyleyeceğim. Gel İlkay. Şimdi kalbesim artıya Estrada Slingeren Knige Lata Yüşpramış Galu Gatis Gerai Bet aš neturiu šios knygos. Tai bet turiu stebuklingą planšetę. Gerai, tuoj. Gerai, dabar palaukim. Pala, iš kur jie čia atsirado? Ok. Lota iš Pramuškalių gatvės. Štai ir ta knyga. Dabar aš paskaitysiu pradžią vieną puslapį ir tada viskas. Mano brolis vardu Jonas. Aš Mija Marija. O mažoji ses, mūsų sesė vardu Lota. Jei Lotai kiek daugiau negu 4 metukai. Tėtas sako, kad kol namie nebuvo vaikų, gyveno labai ramiai, bet paskui štai, kas nutiko, mano brolis gimė anksčiau negu aš. Ir tėtis sako, kad jo nas bemaž iškart pradėjo triukšmauti vos ūktelio tiek, jog barškučių pajėgė daužyti lovelės karštą. Kai tėtis norėdavo pamiegoti sekmadienio rytais, o vėliau Jonas visiškai įsisiautėjo. Todėl tėtis vadina Joną didžiuoju padaužą. Mane mažąją padaužą, mat, aš vis dėl to nesu tokia padaukusi, kaip mano, kaip Jonas. Kartais tyliu valandų valandas, o vėliau susilaukėme dar vieno vaiko Lotos. Ja tėtis vadina Reksnelė. Kodėl mama mus vadina Jonu, Marija ir Lota. Tokie ir yra mūsų vardai. Gerai. Paskaitam. Ši laida ne tik apie šią knygą. Tai, žiūriu, ji čia atsirado magiškai. Gerai. Ši knyga yra apie žemynus ir vandenynus. Ir joje galima rasti daug gyvūnų, šalių, žemynų, valstybių, salų ir visokiausių jūrų, ežerų. Ir viskas yra aprašyta. Ir net su ištraukiamu žemėlapiu. Argi ne šauni knyga? Nes jinai yra labai gerai. Pavyzdžiui, čia matome Pietų Afriką. Čia matome Šiaurės Europą. Va. Čia visi žemynai po dalis suskirstome ir tada jie juos rodo puslapiuose. Ir čia kiekvienas puslapis yra labai daug šalių, netgi pačioje Antarktidą, kur rodo, jei ją aišku. Net kur mažas ar mažas salelės būna vis tiek įdomu. Ir paskutinis puslapis, kuris nelabai įdomus. Rodiklės. Tai tiek šioje laidoje apie knygas. Ir dabar šoks. I know it used to be fun. You say it used to
say I used to be young. You tell me time has not changed me. That's fine, I've had a good run. I know I used to be crazy. That's 'cause I used to be young. Take one, pour it out, it's not worth crying about the things you can't erase. Like tattoos and regrets, words I never meant and ones that got away. Lift my